Fizika. Švedų kalba. Fysik. Svenska. Energija. Energi. Masė. Massa. Svoris. Tyngd. Tūris. Volym. Tankis. Densitet. Elektra. Elektricitet. Judesio kiekis. Rörelsemängd. Vektorinis greitis. Hastighet. Pagreitis. Acceleration. Mechaninis judėjimas. Rörelse. Jėga. Kraft. Trinties jėga. Friktion. Skridinys. Blok. Svertas. Hävstång. Slėgis. Tryck. Tranzistorius. Transistor. Galia. Effekt. Elektrinė įtampa. Elektrisk spänning. Magnetas. Magnet. Mechaninė sistema. Maskin. Variklis. Motor. Gravitacija. Gravitation. Relativumo teorija. Relativitetsteori. Elektrosrovė. Elektrisk ström. Puslaidininkis diodas. Diod. Šiluma. Värme. Dažnis. Frekvens. Elektros krūvis. Elektrisk laddning. Kvarkas. Kvark. Antimedžiaga. Antimateria. Šviesos greitis. Ljusets hastighet. Optika. Optik. Ultravioletiniai spinduliai. Ultraviolett strålning. Infraraudonieji spinduliai. Infraröd strålning. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Glöm inte att prenumerera på vår kanal.